Sveiki draugai, prieš keletą valandų aš įkėliau nuotrauką į Facebooką ir parašiau postą, kad jeigu surinks šitą nuotrauką gan daug laikų, tai aš pasiryšiu riebalų deginimo procesui, ta prasme aš turiu 25 parašiau, bet iš tikrųjų aš turiu 23 dienas, kadangi po 23 dienų mes išvažiuojam prie jūros atostogų ir aš vakar nusprendžiau, kad derėtų man šiek tiek sumažinti riebalų sluoksnį savo. Kaip aš įgavau tokią formą, kurią dabar pamatysit, aš parodysiu, aš nesigėdiu. Kodėl aš apaugau, sakykime, riebalais ir tapau toks skinny fat, kaip vadinamas? Sunku pasakyti iš tikrųjų, galbūt dėl darbo pobūdžio, ta prasme, labai daug dirbau, norėjau valgyti skaniai, kažkiek pavalgiau, nors to fast foodo tikrai buvo gal vienas, du kartai maksimum per savaitę, bet visada užsikraudavau gerai angliavandeniais, nes nenorėjau prarasti tų apimčių, sakykime. Kadangi pats iš prigimties esu ektomorfas, tai reiškia, kad aš labai sunkiai priaugo raumenų masės, ta prasme, jeigu ir auga, tai gan lėsa ta raumenų masė, todėl aš pastovi didinau tą angliavandenių kiekį, plus aš visada, ta prasme, paskutinį laikotarpį stengiausi padidinti savo jėgos rodiklius. Kažkaip norėjau šiek tiek daugiau patupt, daugiau paspaus nuo krūtinės ir panašiai. Ir galvoju, kad čia vasarą nesiriškinsiu, nes praeitą vasarą buvo gan lėsas, aš manau, kad mano body fatas buvo kažkur 10-12%, O 13 metais aš ryškinusi pirmą kartą savo gyvenimą, padariau didžiausią klaidą, tai vartojau labai mažai angliavandenių, nenaudojau jokios, ten sakykime, tokios dietos, tiesiog kažkur 150 maksimum 180 gramų angliavandenių vartojau per dieną. Kiekvieną rytą aš pradėdavau nuo valandos kardio, tai buvo lėtas kardio, aš išgerdavau aminorūgščių Xtendo ir varydavau su šuniu į lauką, visą valandą darydavau kardio. Angliavandeniai pas mane būdavo iki kažkur 17 valandos, po to aš valgiau tik tai vien baltyminį maistą. Aš tada numečiau turbūt savo svorį kažkur, nu tik 5 kg aš kažkur atsikračiau, bet atsikračiau labai nemažai raumenų, kadangi vartojau labai mažai angliavandenį. Kodėl aš šią vasarą nenorėjau ryškintis, tai dėl to, kad kadangi esu smukaus sudėjimo, pas mane labai, sakykime, siauri pečiai, pečių juosta labai siaura, kai aš pradedu ryškintis, pas mane iš karto nueina kojos, nors ir taip jau didelių neturiu, vos aš ten sukrapštau kažkokį tai raumenį. Blauzdų, su blauzdom visą problemos, tai blauzdas iš vis dinksta pirmoje vietoje, jau sekantį rytą aš atsibundu, pas mane vietoj blauzdų yra kaulas tiesiog, ir iš karto nueina mano pečiai. Dažniausiai atrodo apsirengęs, atrodo tarsi nesportavęs bachūras, o kai nusirengia, nu, būna tas sixpack'as, bet man iš tos laimės kažkaip nieko gero neišeina. Bet vis dėlto nusprendžiau šį kartą pabandyti šiek tiek kitaip ryškintis. Aš turiu, kaip ir minėjau, 23 dienas, labai mažas, labai trumpas laikotarpis. Deja, nupirko pas mus parduotuvėj elektroninį body fat matuoklį riebalų sluoksnio. Aš turėjau išsimatuot, bet mano manimu, kažkur pas mane dabar 15-17, galbūt net 20% riebalų ant kūno. Per 23 dienas aš darysiu baltymų ir angliavandenių ciklą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš 3 dienas vartosiu angliavandenius. Pirmą dieną aš vartosiu 300 gramų angliavandenių per dieną, antrą dieną aš vartosiu 200, trečią dieną sumažinsiu iki 100 angliavandenių per dieną, ketvirtą dieną aš nevartosiu iš viso angliavandenių ir po to prasideda iš naujo, vėl užkova, vėl 300 gramų, 200, 100, 0, 300, 200, 100, 0. Per 23 dienas aš paskaičiau, kad pas mane bus 17 treniruočių dienų. Kaip tai aš nusprendžiau? Aš nusprendžiau, kad aš treniruosiu tik tai tom dienom, kada pas mane racione bus angliavandeniai. Tai reiškia, kad aš treniruosiu 3 dienas iš eilės, ketvirtą dieną, kai pas mane racione nebus nei vieno gramo angliavandenio, nu, faktiškai, teoriškai, tai yra, nei vieno gramo nebus, ten visi kažkur surinksiu. Tai tą ketvirtą dieną aš nesitreniruosiu ir netam darysiu kardio, pasistengsiu mažiausiai judėti, nes kadangi ir taip neturiu labai daug raumenų masės, aš pamėginsiu ją maksimaliai išlaikyti. Dėl to pasiėmiau tikrai, kaip mato, didelę krūvą papildų. Ir štai ką aš vartosiu iš maisto papildų. Šiaip iš papildų aš vartoju dažniausiai paprastų periodų arba masės, nu ta prasme, kada mėginu užauginti masę, aš vartoju dažniausiai pica, proteiną, nes man pusryčiai nelabai patinka, nes mano organizmas gan ilgai bando atsibūsti ryte, todėl vartoju ryte dažniausiai baltymus ir sumalu avižas. Ir vartoju visada omega 3 vitaminus. O šį kartą, kadangi noriu išlaikyti kuo daugiau raumens organizme, tai aš pavartosiu gan daug papildų. Taigi pradėsim nuo pradžių. Pasiėmė Warrior Blaze vieną iš populiariausių riebalų degintojų rinkoje. Atsiliepimai tikrai geri, kas bandė ten N žmonių
dešimtį žmonių tikrai pasakė, kad efektas buvo teigiamas, kad neturėjo problemų su skrandžiu, nes dažniausiai būna problemų su skrandžiu. Tai prasme, pirmą kapsulę reikia išgerti ryte ant tušio skrandžio ir gali šiek tiek su peerzintis, sakykim, skrandžio terpę. Taigi riebalų degintoje aš pajungsiu pirmą kartą. Prieš tai 13 metais aš vartojau granatą, visai nieko suveikė, bet sunku pasakyti, kas man labiau suveikė. Ar tas labai mažas kalorijų skaičius, ar būtent riebalų degintojas. Po to aš vartosiu treniruotės metu, kadangi pas mane bus labai didelis kalorijų deficitas, ypač kada bus 100 angliavandenių per dieną, tai bus tik tai 400 kalorijų iš angliavandenių. Tai kiekvienos treniruotės metu aš vartosiu The Protein Works X-Search produktą. Trumpai papasakosiu, kas yra šiame produkte. Šuo saugo beje namą. Taigi vienoje porcijoje yra 10 gramų BCA, kas labai svarbu, jeigu jūs vartojate labai mažai angliavandenių, tai jums labai svarbu vartoti didesnį BCA aminorūgščių kiekį, kadangi būtent leucinas jisai paskatina baltymų sintezę ir medžiagų apykaitę šiek tiek pagreitina. Taigi vienoje porcijoje 10 gramų angliavandenius jau galvoju, 10 gramų BCA, 3 gramai glutamino. Glutaminas irgi padės išlaikyti tą raumenų masę, nors 3 gramai tai čia labai juokinga, aš turiu papildomai, vartosiu apie 20 per dieną. 3 gramai taurino, tai šiek tiek padės su koncentracija. Beveik 2 gramai betalanino šiek tiek numalšins nuovargį, 1,5 gramo citrulino padės pampui, kadangi šį produktą vartosiu treniruotės metu. Elektrolitai, kas labai svarbu, tai kalis, kalcis, magnis, druska. Po to karnitinas 0,5 gramo, irgi yra nedaug, bet vis vien suveiks, manau, teigiamai. B grupės vitaminai, tai čia energijos šaltinis bus B6 ir B12 ir viskas. Tai vat štai tokį produktą aš gurkšnosiu treniruotės metu, kad vėlgi pasikartosiu, kad maksimaliai išlaikyti raumenų masę. Treniruotės, prieš treniruotę, kai kada aš vartoju šiaip prie workoutus, sakykime, mėnesį du vartoju, mėnesį pailsiu, nes pastaruoju metu gan sunku man surasti prie workoutą, kuris tikrai man veiktų. Galbūt čia jau mūsų nervų sistemos pripratusios prie tų veikliųjų medžiagų, nes anksčiau prisimenu, prisimdavo pirmąjį explode, horsepower, ir jisai tikrai teškė taip, kad tiesiog treniruotės metu jausdavaisi kaip profesionalus kulturistas. Taigi šį kartą aš nevartoju prie workoutų dabar gal porą savaičių, gal 3. Nusprendžiau paimti naują The Protein Works irgi prie workoutą. Vadinasi prie works. Pagal sudėtį, bent jau aš iš tikrųjų geresnio prie workouto kol kas nesu matęs. Pasižiūrėkit trumpai, vėlgi BCA 5 gramai, BCA niekada nebus per daug. Betalonino 3 gramai, malšinis nuovargį. Citrulino malato, tai citrulinas ir obuolių rūgštis 3 gramai. Nemaža dozė, tai yra nedidelė dozė, bet vėlgi, čia vienas iš ingredientų. Despartinė rūgštis. Despartinės rūgštis čia yra įdėta 3 gramai. 3 gramai tai yra paros norma. Despartinė rūgštis labai gerai skatina būtent natūralaus testosterono išskyrimą. Kadangi bus kalorijų labai mažas skaičius ir cholesterolio, blogo cholesterolio aš tikrai sumažinsiu. O būtent iš blogo cholesterolio yra gaminamas testosteronas plus nebus angliavandenių, gali sutrikti šiek tiek mano hormonų pusiausvyrą. Tai despartinė rūgštis tikrai bus į naudą. Kreatino piruvatas 2,5 gramų, kreatino monohidratas. Beje, aš nusprendžiau, kad visgi vartosiu kreatiną nepapildomai, bet čionais, kadangi daugelis besiriškinant išbraukia iš savo raciono kreatiną, nes jų manimų kreatinas užlaiko vandenį. Kreatino monohidratas, ypač, kaip sakome, jisai užlaiko vandenį tik tai vienu atveju, jeigu jūs nepakankamai vartojat vandens per dieną. Tas pats ir su druska. Jeigu jūs privalgysit, sakykim, sūrių produktų ir neatsigersit vandens, dienos bėgiai jūs negersit daug vandens, tai jūsų organizmui reikės daugiau skysčio, kad ištirpinti tą kreatiną arba tą druską. Ir jeigu jūs jam papildomai neduosit, tai jis užlaikys tą skystį, kurį turit. Bet jeigu jūs per dieną suvartosit 2-3, aš padauginsiu turbūt net iki 4 litrų vandens per parą, tai kreatinas man tikrai suveiks teigiamai ir neturėtų užlaikyti vandens, aš neturėčiau jaustis vandeningas. Po to sudėti yra 2 gramai arginino OKG, pagerins kraujotaką. Glicinas, tirozinas, taurinas, ornitinas, agmatino sulfatas, pagaliau 0,5 gramą. Čia tikrai geras labai ingredientas, visi labai giria, 0,5 gramų yra nemaža dozė. Šiaip sakoma, kad maksimaliai paros norma yra 1 gramas, bet kadangi čionais yra 0,5 gramų, bet yra dar 2 gramai arginino ir citrulino, tai pampas turėtų būti tikrai didelis. Ir po poros savaičių, aš manau, kad po kokių 10 treniruočių
bent jau ant bicepso turėtų pasirodyti venos gyslos. Taigi čia vartosiu prieš treniruotę. Kazeinas, 100% micelliarinis kazeinas. Micelliarinis kazeinas yra geriausia kazeino forma, kadangi yra dar sodium kazeinate ir yra dar, nepamėjau, kažkaip irgi vadinasi. Čionais jie yra su šarminėm apsaugom, ta prasme, kad jisai pasisavintų šiek tiek geriau, bet pats pati forma to kazeino nėra kokybiška. Kokybiškiausias yra micelliarinis kazeinas, jisai yra šiek tiek brangesnis, bet jisai labai yra kokybiškas. Kazeiną vartosiu labai įdomiai, kadangi vartosiu mažai angliavandenio kai kuriom dienom, tai aš padidinsiu baltymą. Ir kada aš nevartosiu iš vis angliavandenio per dieną, aš vartosiu, planuoju vartuoti 300 gramų baltymų per dieną. Kadangi sviriu 80 kg, tai čia bus beveik 4 gramai baltymų 1 kg kūno masės. Taigi atsikelsiu naktį, aš manau, kažkur antrą nakties ir vartosiu kazeiną, kad surinkti baltymą. Taip pat vartosiu įprastas BCA tabletės, Yamamoto graminės tabletės, labai patogu dienos bėgėje. Turbūt po kiekvieno valgio aš vartosiu po 2 gramus, kad dar šiek tiek užkelti baltymų sintezę. Tai reiškia, kad dar mažiau organizmas naikintų raumenis. Kaip visada, žuvų taukai, omega 3, aš naudoju Olimpo. Man patinka, kadangi čia labai didelė koncentracija. Vienam grame kapsulė, vieno gramo kapsulė turi net, jeigu aš neklystu, 55% būtent žuvų taukų, o ne vandens. Nes dažniausiai vaistinė gali sutikti kažkur 30-35% maksimum koncentracijos, kad jūs perkat jūs vandenį. Vartosiu, kaip ir minėjau, glutaminą. Glutaminą vartosiu aš prieš naktį ir iš karto po treniruotės aš dėsiu glutamino. Kažkur po 10 gramų, po 10 gramų prieš po treniruotės, 10 arba net galbūt 15 gramų prieš naktį, kad sustabdyti katabolizmą, tai yra raumenų įrimasi. Vartosiu, pasiėmiau pabandyti Pronikolmino, kad nesakytumėt, kad aš vartoju vien tik TPV, kadangi mes oficialūs atstovai šios kompanijos, kad stumėm būtent šią produkciją. Vartosiu Pronikolmino aminotoną. Nekarto nesu ragavęs šito produkto. Dažniausiai, turbūt, aš nusprendžiau, kad aš jį vartosiu tik tai ryte. Aš ryte atsikelsiu ir vartosiu vieną porciją prieš kardio. Kai kada aš darysiu kardio vakare, kai kada aš darysiu kardio ryte. Pagal nuotaiką, jeigu atsikelsiu labai be jėgų arba labai blogos nuotaikos, sakykim, tai ryte nedarysiu kardio, vakarą paliksiu prieš miegą, turbūt prieš paskutinį valgį. Čionais labai įdomi sudėtis, šioje pakuotėje yra 30 porcijų, vienoje porcijoje yra 4 gramai BCA, labai tikrai mažai, todėl ryte turbūt pridėsiu kokias 4 kapsulės, jeigu ne 6 BCA, kad kardio metu nesuvalgytų organizmas mano raumenų, kiek jų yra. Po to yra dar keli mišiniai čionais. Tai kad čia ir taurinas, ir vėlgi elektrolitai įvairūs, alaninas, cholinas, aviečių ketonai, labai įdomus produktas, labai įdomu paragauti ir visi labai giria Ronnie Coleman būtent skonius, nors ne dėl skonio vartojam produktus. Pasiėmiau Biotecho, vėlgi kitokios kompanijos, kad būtų įvairumo, niekada neragavau, izoliatą. Jeigu aš neklystu, čionais yra 97% izoliatas, tai reiškia, kad 100 gramų turėtų būti. 97 gramų baltymų. Šitą produktą aš vartosiu iš karto po kardio ryte, jeigu aš darysiu kardio, ir iš karto po treniruotės. Po treniruotės vartosiu baltymą izoliatą, su vandeniu be abejo, ir glutaminą. Ir kadangi šiandien yra, sakykime, paskutinė diena, nors jau ir šiandien aš maitinausi gan švariai, bandžiau šiandien suvalgyti kažkur 200 gramų angliavandenio. Tai paragausim naujų kažkokių čipsų, The Protein Works, baltyminių čipsų. 30 gramų pakelis, žiūrėkit, ką jisai turi. Jisai turi 119 kalorijų, 4,7 angliavandenių, iš jų 1,2, šiek tiek daugiau negu 1 gramas cukraus, 5,5 gramo skaidulų, 13,5 gramo baltymų ir šiek tiek daugiau negu 1 gramas druskos. Taigi jūs apsivaizdos, aš kiekvieną kartą valgau, sakykime, ir druską. Paragau. Į traškučius nepanašu, bet skonis labai panašu, tik išvaizda nepanašiai. Panašu, oho, traškučiai. Mhm. Dabar
Parodysiu, kaip dabar atrodo, neišputinėsiu specialiai pilvo, neįtraukinėsiu specialiai pilvo, yra kaip yra. Pažiūrėsim, kas bus po 23 dienų. Iš pradžių pasisverkim, pasižiūrėkim, kiek aš sveriu. Sveriu aš visada nedaug, gyvenime esu svėręs maksimaliai 91 beveik kilogramą, bet buvau gan riebus keulinas, bet buvau gan stiprus, tada pritupinėjau su 100 kilogramą. Taigi atsistosim ant svarstyklių ir ką jį rodo. Svarstyklės rodo 81,6, nu tai lengvai rūbai kažkur sveria 600 gramų, tai mano svoris 81 kilogramas. Dabar kokia yra mano dabartinė forma? Birželio 11 dieną. Kaip galima matyti, riebalų tikrai yra daug, kaip ir minėjau, aš manau, kad čia bus kažkur 15 iki 20, 20 gal nebus, nu kažkur 17 gramų procentų body fato, juokiasi operatorius. Ypač matosi ant šono, bet pamatysit, aš turiu gan greitą medžiagų apykaitą, jeigu aš ištversiu be visų skonio, be visų druskų, cukrus man yra absoliučiai nereikalingas, aš nemėgstu saldumynų, bet mane labiausiai traukia fast foodas, pizzas, jeigu ne, tai netgi valgydamas, sakykime, ryžių su vištiena, aš dažniausiai ieškau, kur gauti to skonį, tai arba bus arba druska, arba kečupas, tai pabandysiu jų atsikratyti. Kas su kojom, kaip ir minėjau, kojos dabar šiokios tokios, blauzda, kaip visada blauzdų neturiu, blauzdas čia jau tokia mano genetiška pusė silpna. Taip kad blauzdų aš ir nesitikiu, po 23 dienų aš manau, kad iš blauzdų neliks absoliučiai nieko. Nors oficialiai pradėsiu sportuoti kaip ir laikytis režimo rytoj, bet šiandien jau pabandysiu pripratinti savo organizmą prie kardio krūvio. Kardio nesu daręs turbūt nusausio vidurio. Esu prabėgęs prieš Nike bėgimą ten 10 km, vos nenudvėsiu. Sekančią dieną skaudėjo koją ir todėl nebėgau Nike, nors užsiregistravau ir kažkam paukojo 20 eurų. Tai šiandien padarysiu kardio štai dabar, aš nevalgęs dabar esu kažkur 2, galbūt 3 valandas. Taigi pasidarysiu amino rūgščių, kaip tik paragausiu Ronio Kolemano aminkio. Kiekvieną kartą pasistengsiu daryti įvairius kardio, kadangi ir pačiam atsibosta, sakykime, bėgimas, labai nemėgstu bėgioti į sporto salę, beveik niekas nevedėjo tokį kardio. Bandysiu jį paįvairinti, darysiu ir lėtą kardio, tai čia kažkur būtų. Pradėsiu turbūt nuo 15 minučių, kadangi jau darant 15 minučių mano organizmas turėtų teigiamai suveikti, kadangi čia bus kažkoks toks mini šokas. Padidinsiu po to krūvį kažkur, jeigu lėtas kardio bus maksimum 40 minučių, tai čia turbūt jau paskutiniam dienom. Darysiu taip pat high intensity interval training, tai yra aukšto intensyvumo, atsiprašau, kardio. Tai čia bandysiu vėlgi, jeigu bėgsiu, tai bėgsiu greitai, po to lėtai, jeigu, sakykim, lipsiu laiptais, tai lipsiu 30 sekundžių ar ten kiek sekundžių greitai, po to lėtai. Ir čia, jeigu toks intensyvus kardio, tai manau pradėsiu nuo kažkur nuo 10 minučių ir padidinsiu iki 15. Man iš karto nepatinka produktas, nes skupas kažkur yra pamestas. Ir reikia imtis desperatiškų veiksmų, kaip piratas. Iš pirmo karto kažkaip aš skupas gan didelis, nors 4 gramų BCA, bet kito amino rūgščių dar 7 gramų, tai porcijai apie 13 gramų iš viso. Kvepia gerai, raspberry, blue raspberry skonis. Dreba riebalai, kada kratau sveikiai.
Yra tiesos akimirka, šiek tiek putoja, bet... Nu, tegu putoja. Bet mėlynas? Mėlynas, jo, blue raspberry, mėlynas skonis. Mano mėgstamiausias beje. Nes į arbūzą negaliu žiūrėti jau po extendo. Esu suvartojęs, nežinau, gal 5 bankės extendo po 90 porcijų būtent arbūzinio skonį, nes kažkada man buvo jis skaniausias ir aš tiesiog gėriau jį vietoj vandens gerdavo po treniruotės, prieš treniruotės. Treniruotės metu dabar iš tikrųjų net negaliu žiūrėti į visą extendą, kadangi jisai turi tą, sakykime, vienintelį tokį skonį. Kokį skonį be pasirinktum, toks po to skonis lieka būtent burnoj. Jo, kaip ir minėjo žmonės, labai geras. Skonis neprimena jokį kitą. Sakyčiau, labai natūralus. Taigi dabar išgersiu ir parodysiu, kaip aš darau kardio laiptiniai pas save namuose. Beje, begerdamas amino rūgštis, supratau, kad galbūt dar turėtų pasimatuoti, prasme, pasižiūrėti apimtis. Mane labiausiai jaudina ne tiek, kiek aš numensiu nuo lemens. Tai yra pozityvus dalykas. O kiek aš numesiu, sakykime, nuo pečių juostos, nuo užpakalio ir nuo šlaunų. Taigi pasimatuosim. Beje, noriu visus iš karto įspėti, kad šis video blogas bus filmuojamas dažniausiai su GoPro kamera. Ta prasme, kur aš bevažiuosiu, beisiu. Jeigu aš manysiu, kad tai verta nufilmuoti, tai aš filmuosiu šitą vaizdą ir po to montuosiu kaip nors. Todėl šį kartą apsieisim be jokių ten gražių vaizdų, dar kažko, aš filmuosiu tokią realybę, kokia yra. Prieš jūs dabar nieko nevaizduoju, yra kaip yra, nieko nepučiu jokio burbulo. Jeigu man nepavyks, bet jau pabandysiu. Kas labai įdomu, tai būtent kaip suveiks mano organizmas į baltymų ir angliavandenių ciklus, nes nekartą nebandžiau. Įvairiai žmonės daro, įvairias turi, sakykime, schemas. Kai kurie būna ir po 2, berods ir po 3 dienas jie lieka be angliavandenių. Bet aš manau, man suveiks ir vienos dienos užteks, o tą dieną, kai aš sportuosiu ir turėsiu tik 100 gramų, tai reiškia, kad aš 100 gramų angliavandenių suvartosiu tik per 3 valgius. Dabar ryte suvalgysiu kažkur antrą arba trečią dienos ir po to sportuosiu aš kažkur apie 7, tai dar po sporto vartosiu, bet tada vėlgi galvosiu, ar ne per vėlai angliavandeniai man bus. Taigi pradėsim matavimus. Dažniausiai mane rūpi pečių juosta. Labiausiai mane reikia. Čia net nebus kalbos korekcijos. 119 pečiai. Neužsirasi, jis turi šiandien. Prisimins žiūrovai ir mes po to, kai redagosim žiūrėsim. Kur turi? Po to krūtinė. Beje, kaip kiekvienoj rimtoj transformacijoje man reikės įdegti. Nusiskusti krūtinę, pakeisti šukuosiną, tikrai būsiu kitos spalvos ir po 3 savaičių. 103 krūtinė. Kaip matot, nesu didelis vyrukos. Bicepsas. Dešinė ranka. Su puse. Bus. Minus 10%. Kairys bicepsas, aš manau, bus kažkas panašaus. Nors iš tikrųjų aš dabar 40. 40. Nors iš tikrųjų aš dabar nesitreniravau savaitę. Kojas padariau prieš porą dienų. O viso kūno netreniravau visą savaitę. Ir mano manimu, aš užkeldamas baltymus iki 300 gramų netgi per dieną. Mano manimu, aš netgi priaugsiu, sakykim, rankos mano tikrai padidės. Bent jau vaizdžiai tai tikrai geriau atrodys. Negu yra dabar, atsiprašau, nes nesitreniavęs savaitę valgiau aš kaip ir nemažai, angliavandenių buvo daug, bet mano organizmas taip reikoja. Jeigu aš savaitę kažkur padarau poilsį, jis iš karto labai labai pradeda valgyti mano raumenis. Kiek aš bevartočiau baltymo, angliavandenių, jam yra nesvarbu. Jisai gali kaupti riebalą, kaip matosi, o visą raumenį jis suvalgo. Todėl su dideliu baltymu kiekiu aš tikrai bent jau pasistengsiu pridėti keli centimetrą, o galbūt netgi palikti tuos 40 centimetrų rankas. O to klubai, užpakalis. O liemuo? Liemuo. Iš karto prie užpakalį. Taip. Dviejose vietose, čia ir čia? Ne, vienoje vietoje. Aš kalbėsiu, kad... O daugiau repaliko. Jo. Kad jūs nesakytumėt, kad aš specialiai išpučiu pilvą, šoną atsistosiu.
Nes bekalbant sunku išpūsti arba užlaikyti specialiai bėgų, ta prasme, arba įtraukti, arba maksimaliai išpūsti. 88. 88. Klubai. Šimtas vienas. Šimtas vienas. Šlaunis. Penkiasdešimt aštuoni su puse. Penkiasdešimt aštuoni. Ir blauzda? Tik vienos kojos? Ne, jau užteks vienos kojos. Blauzda. 39. Užtat kokia proporcija? Prisimint, ką sakė Švarcingeris, kad blauzda turi atitikti bicepsą. Taip, kad pas mane viskas ok. Ir tie, kas sako, kad aš neturiu blauzdų. Labą dieną. Viso, užbaigiau amino rūgštis ir varau daryti kardio. Eime. Gyvenu devynaukštėm name, tai kilsiu į devynius aukštus gan lietai, paprastu tempu, po to nusileisiu ir maždaug tokius kartus, aš manau, atliksiu kokius 3-5, galbūt šiek tiek daugiau. Tai bus kažkas panašaus į aukšto intensyvumo intervalinį kardio, kadangi tas kilimas į devintą aukštą tikrai bus gan sunkus, ypač man po tokios didelės pertraukos, taigi eime. Pirmas aukštas pradeda. Širdis tai vietoj. Kažkaip šiaip pavargau. Pabandymai bus geriai 3 ratai. Beje, dažniausiai žmonės klysta, kad būtent kardio sudegins raumenis jų. Ta prasme, augina raumenų masę ir absoliučiai pamiršta apie kardio, kadangi galvoju, kad suveikos labai daug kalorijų ir tai sudegins raumenis ir sustabdys raumenų augimą. Tačiau jeigu, nors ne, visgi širdis jaučiasi, nors jeigu jūs, pavyzdžiui, prieš treniruotę suvartosit BCA, suvartosit papildomai glutamino, tai kardio tikrai jums nepakenks, o suteiks privalumų, kadangi jūsų širdies dirba. Dažniausiai problema turim yra tame, kad žmogaus svoris, žmogaus raumenys didėja, o širdis lieka ta pati. Tai prasme, raumenų masė didesnė pasidaro. Išvarinėt kraują reikia aktyviau, daugiau masė reikia aprūpint krauju, o širdis lieka ta pati. Jūs nes netreniruojat, pamirškite apie kardio. Tad nepamirškit, darykit bent jau kartą per savaitę, bandykit tikrai kažką padaryti, nes tai visų pirma linksma. Nu, matomai, man kaip dabar linksma. O visų antra, treniruojamės dėl sveikatos, nes kokia prasme būti raumeningu 20 ir nesilaukti 50, pavyzdžiui. Geriau būti sveikam, šiek tiek daugiau pastangų, šiek tiek daugiau laiko, pusvalandis maksimum per savaitę, 1-2 kartus per savaitę. Skirkite kardio ir širdis jūsų bus sveika.
O aš iki šiol negaliu atgauti savo kapą, nes dėl to, kad kalbų labai daug. Blemba, turiu pulsometrį, bet kažkai jo nepasinaudojo. Turbūt pulsas buvo kažkur. Šimtas. Šimtas šiandien, galbūt čia tiek daugiau. Gerai. Video blogą darysiu, kadangi bus 203 dienos, tai bus 3 savaitės. Video blogai dalinsiu į 3 dalis, šita bus ketvirta. Tai reiškia, kad ką nufilmavau prieš tai, ką jūs pamatėt, tą dieną aš suredagavau video ir įkėliau. Sekantį mano etapą jūs pamatysite jau po savaitės. Visą savaitę aš bandysiu jums paaiškinti, kaip maitinuosi, ką valgau, kaip darau kardio, kaip treniruojus, bandysiu maksimaliai parodyti sporto salėje. Iš karto nesakau, kokius pratimus būtent atliksiu arba ką valgysiu, nes viską keisiu. Aš nesiruošiu sudarinėti tokio meniu, kuris man griežtai pasakys, ką reikia valgyti. Pasižiūrėsiu pagal situaciją, visi gyvenam realiame gyvenime ir aš suprantu, kad labai sunku maitintis būtent taip, ką parašyta, nes galbūt akcija bus vištienai, galbūt akcija bus jautienai, galbūt žuviai bus akcija. Galbūt ryte atsikelsiu ir aš tiesiog pagalvosiu, kad aš negaliu jau daugiau tos vištienos valgyti. Tada aš paimsiu žuvį, nes tai irgi labai geras baltymų šaltinis. Todėl kiekvieną dieną maksimaliai bandysiu informatyviai jums pateikti informaciją apie mitybą bei sportą. Beje, jeigu kažkas nusprendėte mane palaikyti ne tik laikais, bet ir pats sudalyvauti panašioje akcijoje, tai arba treniruokitės kartu su manim, ta prasme pažiūrėję šį vaizdo įrašą, pabandykit padarinti savo mitybą, savo maisto papildus, nes aš parodžiau, ką vartosiu ir kada pasakiau, kokią schemą aš naudosiu pratimų angliavandenių, pamėginkit. Jeigu ne, tai galbūt jūs sulauksite viso reportažo, sakykime, po 23 dienų. Ir jeigu man pavyks, aš labai to tikiuosi, bet aš iš tikrųjų nelaukiu stebuklingų rezultatų, kadangi sieksiu rezultatų be kažkokio tai papildomo palaikymo, jeigu jūs suprantate apie ką aš. Tai sulaukia paskutinio video blogo. Jums patiks mano rezultatai, patiks mano technika, mano sudaryta mityba, galbūt ir jūs pamėginsit. Parašykite komentaruose, ką dar jūs norėtumėt sužinoti per visą tą laikotarpį, per tas trumpas 3 savaitės. Ir iki susitikimo. Susitiksim po savaitės.